žmonės, 1400 žmonių scenoje ir tie, kurie buvo tribūnose, iš tikrųjų jie sukūrė mažą stebuklą. Jie sukūrė lietuviškos dainos stebuklą toli saloje nuo Lietuvos. Ir kai suvoki, kad visi tie žmonės, jie visą tai daro laisvanoriškai, laisvų nuo darbo metu, jie tai nėra jų darbas, tai iš tikrųjų jie yra patys geriausi Lietuvos kultūros ambasadoriai, Lietuvos dainos pristatytojai. Ir aš tikrai galiu jiem žemai nusilenkti už tai, ką jie daro. Aš manau, kol Lietuva turi tokių žmonių diasporoje, mes visada būsim globalia valstybė, didelė Lietuva. Mes nenugalimi būsime. Lietuvos kultūroje. Tai, kas vyksta čia Čikagoje, tai nėra vien tik tai Čikagos lietuvių arba, sakysime, šiuo atveju pasaulio chorų kažkoks tai rezultatas bendro darbo. Čia yra Lietuvos kultūros dalis iš tikrųjų. Tai yra labai didelė pagarba tiem žmonėm, kurie tą viską suorganizavo ir padarė tokį nepaprastą, laukimažą, gražų stebuklą.